Įprastai žmogus, kai gyvena savo gyvenimą, jis gyvena taip, kaip visuomeniai priimtina. Ir gali jis visai nekelti jokio klausimo apie pašaukimą. Tiesiog netgi netikintis žmogus, kuris iš tiesų yra išlavinęs savo sąžinę, yra jautrus aplinkai, kuris perėmęs yra bendražmogiškas vertybės, jis visą savo gyvenimą gali susidėlioti labai gražiai. Kurti šeimą, dirbti, padėti artimiesiems, padėti savo miestelio aplinkos gyventojams. Ir jam viskas aišku, jam nėra jokio pašaukimo klausimo, jokios prasmės klausimo, nes viskas vyksta. Panašiai kaip mes nesvarstom apie sveikatą tol, kol esame sveiki ir net nežinom, kokių yra ligų ir dar kokių ten vidaus organų ir kokių susirgimų gali būti, kol nesusirgam. Ir pašaukimo klausimas dažniausiai iškyla dviem atvejais. Tai pirmas atvejis yra tuomet, kai žmogus savo pasirinkimu turi išeiti už to bendrai priimtino, patogaus, visuomeniai vertinamo lauko.